Sveiki, draugai, su jumis sveikinasi Vytautas. Da, aš jau galiu sveikintas. Ir šiandieną pristatau dar vieną adventure modą, kurį pastatė Friders. Tai šiandien žiūrėsim, ką mes galime parodyti, ką jis mums čia sukūrė šiandieną. Ir mėginsim neblogai praleis laiką. Tai kaip matote, mes atsiradome tokioj neblogai vietoj. Visai čia gražiai atrodo, žiūrėkit, kaip senas šitoks dobėjai, mes mėgstam būti dobėjai. Čia kažkokia tai statula, nežinau, iš medžio pastatyta. Toliau turime dar vieną kažkokią tai kažką. Ir jo, turime, kaip matote, pirmas sainas parašyta: adventure modas pasidaryk. Tai tipo, turiu žaisti ten adventure modą, tai mes būtinai tą ir pasidarysim. Tai game mode 2, ne 3, 2. Ir jo, very nice, pradėkime. Taipogi prieš epizodą norėčiau paprašyti jūsų hebra, jeigu galite, paspauskite thumbs up, kitaip laiką, būčiau labai dėkingas. Tai jo, pradėkime. Gerai, turime 4 knygas. Istoriją, būtinai paskaitysim. Pagalba, dalykai ir... Vos nemsiškų. Taisyklės. Gerai, istorija. Labas, Vycka. Girdėjau, buvai naglas mano radžio koncerte. Visų pirma, kodėl tavo radžis? Tu nusipirkai radžį? Rimtai? Aš irgi noriu. Todėl prigirdžiu tave bybį žino kuo. Ir nuvedžiau į tokią tolimą vietą. Deja, bet išėjimą turės ras pats. Gerai, pagalba. Nu, pagalbos gal neskaitykim, kur taisyklės. Taisyklė. Pirma, nesukčiauti jokių gimo dvienas, laiko pakeitimų ir taip toliau. Kodėl negaliu laiko keisti? What the fuck? Aš noriu pakeisti laiką. Man nepatinka žaisti naktį. Nesvarbu. Antras, minimum 8 render distance. Kiek pas mane? Pas mane yra 11. Ok. Tai toliau skaitom. Žaisti ant lengvo normalaus sunkumo. Pas mane yra easy. Ne, easy. Lemon squeezy. Ketvirtas. Žaisti ant adventure modo game 2. Ta ir padariau. Penktas, pagalbas knygą naudoti tik tada, kai tikrai reikia. Oh, tai tipo negaliu naudoti šitos knygos? Negaliu. Kodėl? Vėlis. Dalykai. Pirmas. Ką reikia žinoti? Žemėlapiai mėtosi pilna aukso, to, kurį gali paimti, jis tau pravers. Antra. Šiame žemėlapėje reikia būti labai atidžiam. Jeigu neįsiaiškini kai kurių dalykų, galima naudoti pagalbos knygą. Atidarius knygą. Pagalbos knygą, atidarius knygą, jo. Trečia. Gyvybės natūraliai neatsistato. Fuck that. Kodėl taip sunkiai? Na gerai, nesvarbu. Tai ką mes turėtum padaryti? Eiti į tą bokštą? Ne, negaliu praeiti per storas, rimtai. Kel kojas, velnis. Kel kojas savo tą kryvą, jop, šigma. O, gerai, užkėliu ant vieną bloką. Dar lika... Karči, negalima praeiti. Okei, okay. O kas čia? What the fuck? Okei, okay. pamainykim knygą, padėkime žemės. Ir... kas čia yra? Čia yra raktas. Okei, okay, raktas, kur aš jį galiu panaudoti? Kaip rašė kažkur, kažkas, kažkada, kad reikia raktus naudoti į duris. O kur čia? O, kas čia? Ai, tik su raktu galiu tai daryti, okei. Okay. Raparkčiopas, very nice. Tada turime vadin... Nu jo, durability vienas. Tai gal biškį gali pasistengti. Karoč, nu. Nežinau, aš istoriją padedu čia, pagalbą pasilikime, taisyklės taipogi, nu, taisyklės gal pasimkim, gal pamiršime tyčia. Ir einam toliau, gerai. Gavome kirtiklį. Kirtiklis labai gerai ir man atrodo reikia kapoti šitą cobblestone'ą. Tikriausiai, nes jis čia to, jo, jis buvo dviem cobblestone'am. Okei. Okay. Na, ką norėčiau prieš pat epizodą, nors jau prasidėjo tas epizodas, bet vis tiek norėčiau pagirti, kad pastatė šitą visai fancy bokštuką. Jis man visai neblogai žiūrisi, gražiai čia atrodo. Galėtum ir serverį nors pastatyti, žinai. Jo, reikia to įėjimo. Okei, okay, nu kitą įėjimą. What the hell, aš vėl per storas, karoč, oro molekulės tokios, karoč, mažos, kad vis tiek aš per storas pradės praeiti. Nu, nesvarbu, gerai, einam toliau. Čia visai neblogai pastatyta. Kas čia? Rabas. O, zdarovas, sen, ką tu, viena tasai, karoč, antakis, nu, ką bulvenusis, ką turi parduoti? Okei, okay, už 6 gold nuggetus, vieną, ai, tu šis, net neapsimoka. Gerai, stone swordas ir iron swordas, daugiau nėra. Gal ateisim apsipriegi, nežinau, čia žiūrėsim, nuo situacijos priklausys. Kas čia, kalnas, einam kalną pažiūrėti, kas kalne. Čia visai fancy kažkas pastatyta. Čestas. Ok, turime 7 gold nuggetus ir kylame į kažkokį tai kalną. Man atrodo, čia bus tas kitas įėjimas. Kas čia per sergėtojas, what the fuck?
Ojojojojo, jau prasideda, jau duokit pervažiuoti, karoči. Įsiskia čia kai gyvulyščia. Gyvybės pardaliukas, what the fuck, gyvybės pardaliukas. Ok, vaiką turime, turime šiek tiek maisto. Kam tas maistas, jeigu vis tiek gyvybės neatsistato? Da, ok. Kad būtume pavalgę, kas per klausimą. Kas čia per chuinė? Jis man nepatinka. Agird, velis. Vies. Aš tave ant laiptų padarysiu. Mirk. Tu čia atgal nesikapok. Žinau, čia tau ne Lietuva. Čia Latvija. Ką aš pasakau, net neįsiduoju. Gerai. Čiuvekas numirė su skydu. Kaip ir neskeipina. Ir kas ten apačioje? Ok, nieko nėra. Čestas. Reikia lauštuvo. Iš kur man jį gauti? Ok, nežinau, iš kur man jį gauti, bet mes ateisime būtinai čia, kai jį gausime. Tai gal iš ko nors nupysdinsim, bet nežinau. Ok, bus matyt, hebra. Gerai, šokam savižodžiai. Op, eik tu per storas, net užsimuš, primeti, primeti, eik tu karuči. Stumykla. Einame toliau, aš noriu pažiūrėti, kas... Dar vienas. Aš neturiu net kirvį apsiginti. Sušiktas kaksus man kapoja. Eik tu, Lazauskė, ne į savo kampą. A, supratai. Eik tu, plauk namukė, ne. Eik tu, gaidi. Gaidi, skelsk su savo tais sviestinuotais batais. Kas tau yra, ką? Nu, nu, ateik pasipasako, ką tik pasipasako. Svies, kaip tau čia judas ant to vandens, to sviestu? Tai tu lepi vandenį, tu nelepi vandenį. Kai mažas vaik žaidžia, čia kažkoks tai sergėtojas. Kas, augai? Subinė taukota nebent. Gerai, reikalingas raktas. O, aš vieną turiu raktą. Kas čia per garsai buvo? Kas čia per garsai buvo? Kas čia per budelė? Čia žiūri yra pavojinga vaikščiot, nes čia yra išdubasinta. Ok, atidarytos durys. Lauštuvas. O, štai kuris buvo. Gerai, Minecraft survival kažkoks tai kardas apsiginti, supranti. Nu, jį reikėjo šiaip anksčiau biškį duoti, bet nieko tokio. Einame mes su lauštuvu atidarysime tam tą skrynę. Supranti, lauštuvas, very nice. Ir bus matyti, ką mes iš jo ten gausime. Jeigu gausime kokį šūdą, tai fuck you in the face. Jeigu kam nors gero, tai irgi fuck you in the face. Nežinau, visiems, kodėl gali. Fuck in the face, very good, very good, very good. Nu, nu. Ir lauštuvas. Opa. Kirtiklis. Nu, rukoldo neplus. Very nice. Ok, ok. Einam toliau. Einame toliau, ieškoti mes nuotykių. Lendam per langą. Čia būna taip, kaip prisidirbi, pavyzdžiui, draugiai ar merginai ar žmonai ir bėgi per langą iš bokštos. Jo, kai daugi ne. Aš turiu lakę vaizduoti, nepykite na manęs. Gerai, turime kirtiklį. Kas čia per šūdą? Reikia kirtiklio. Tai mes jį turim. Kas ir? Čia tipo? What the fuck is happening? O, gal čia? Tai vėl sulūžo, ar rimtai? Paspausk. Ok. Kaip tamsu, kaip šiknau, nieko nematau. Paspausk. What the fuck? Bandy pabėgti? Negalvojau, kad esi toks pratingas. Bet tau tikai nuosai nori išėjti šia taik prospaustus. Vytautai, kur aš? Kotrina, ar čia tavo vardas, ar čia tavo darbas, Fraiders? Ne, aš Fraiders, malonu supažinti. Dėl ko taip darai? Tai jaugi ne tas vaikas, kur buvau. Su mergina reikia, labas Vycka, ar tas? Aš nežinojau, kad ten tu. Taip, ten tu buvai, aš jo, bet dėl to, kad per klausimų ir atsakymų video pasakėjai apie mane, iš manęs vaikai tyčiosi kiame. O aš, ašaroju atsisėdęs ant soliuko. Beje, kada kitas crazy krat video? Nežinau, dar teks apie tai pagalvoti. Perėti kliučių ruožą, ok. Nepykite, jeigu blogai skaitau, tiesiog, žinai, iš lietuvių 5 šio. Gerai, einam. Aš bijau. Fuck that! For the Putin! For Putin! Ne. Gal lengva buvo. Gerai, pasisaugok minų. Fuck you, bitches. Rimtai? Iš karto miriau. Iš karto, taip. Putin for the win. Pasaugok minų. Aš nenoriu saugotis minų. Bet nesvarbu, gerai, reiks. Labirintas yra toks easy peasy, sakyčiau, kuris yra man vis tiek kartas, fuck. Eik tu, na, čia rimtai čia. Tai kaip reikia perėti per šitą? Pašuol jūs von.
ir tada mes mėginsim kažką kito padaryti. Čia taip. Ir kažką tai mėginsim padaryti. Čia galima peršokti. Aba. Eik tu načiur, trumtai, fuck you in the pussy. Karoč. Opcija, very nice. Kas čia? Atsakymai. Kas atsakymai? Klausimas. Koks klausimas? Kelintais metais buvo oficialiai išleistas Minecraft žaidimas. Holy shit, čia kokiais, nu, nežinau, prieš Kristų. Tai čia kokie 20-ai. Rimtai! Rimtai! Ir tada mėginkim 12-ais. Opa, very nice. Ok. Kas čia? Klausimas. Atsakymai. Koks klausimas? Ai, reikia pasakyti. 1 plus 1 kart 0 plus 5-9. Tai ką, žinau, gal 5-9. Rimtai! Atsakymai. Iš viso kokie velniam iš atsakinėjom. Čia galėjom net neatsakyti. Jau. Bet čia buvo šiam atsakymas. Jo. Gerai, klausimas. Kiek yra Vilnos spalvų? Turim tai, taigi aš nu... čia kažkoks kitoks. Čia kitoks turėjo tai būti. Supranti užuominą. Gerai. Turime aukso. Turime aukso, kuris man labai patinka. Turime 18 netgi jo. Jeigu mirėjai, tai pastebėjai, kad stone blokas vis tiek išnyksta. Čia tam, kad nereikėtų taip jau kankintis. Fuck this shit, karač. O tai kur man reikia? Nai? Ta prasme, ją pačią? O ką aš toje pačioje veiksiu? What the fuck? What the fuck? Tai man viršų reikia ar ją pačią reikia? Nu tai ką, hebra, išsiaiškinau, kaip reikia šitą nesąmonę perėti, tai tiesiog reikia pasidaryti survival modą. Kadangi pasidariau survival modą, matau nematomus blokus, tai yra awesome, nes dabar tai be tų nesąmonių yra tiesiog belenkaip sunku. Ir man tai nervina, nežinau kiek narų čia atidavau, nežinau kiek narų atidavau, bet žiauri daug, karoči, jo. Ir jo, gerai, what the fuck aš čia nesąmonė, kodai. Oh my god, prasideda nesąmonės, kodėl už mani tai baudžiat? Gerai, kodai, skaitam. Okei. Čia reikia pasimti tušinuką gal kokį, servetėlę, kur ką tik prišniokščiau. Gerai. Nu, žodžiu, turiu kur rašyt. Gerai bus. Ir, okei. Tai ką aš dabar turėčiau žinot? Tas ženklas yra D. Okei, D. Nu, kas? D. Toliau yra... Kas čia per nesąmonę? Tada yra C. Ai, ne, tada yra... Palauk, vabžiai, karoči, ką aš čia darau? Yra D. Tada yra... U. Du. Nu, du. Tada yra... Kas čia per nesąmonę? Du. V. Pliusas yra I. Tas pasvirasis brūkšnys yra... E. Tas yra... Na... Tos yra, ką žinau, a, 2-1, kas 2-1? 2-1. Ok, ir dar yra, oh my god, 2-1-2? 2-1-2, what the fuck? Kas per kodas 2-1-2? Ką tai turėtų reikšti? Du. Vienas. Du. Hehehehe. Tai kai čia geru... O, kas čia? Very nice, my friend. Da, kas čia? Pagaliau išėjau, Friders. Dar ne. Bet sakai, kad perės pas galės išėjti. Ach, tu maža pimpys, šakalė, kačiakabak. Na, tiksliau pasakęs, gali jau išėjti. Tik išėjimą turėsiu surasti pats. Daug taškiukų. Einu už kas drugelį. Plius dar mama šaukia, kad nuvyčiau paukščius, kurie tarškia prie langų. Būtinai tą padaryk. Gerai, žiūrim, ką turim. Checkpointas. Ok, paimtum checkpointą. Toliau turime smygulas. Ok, smygulas. Turim šiek tiek maisto. Turime visokių nesąmonių. Gerai, kodus galime sudėti atgal. Taisyklės taipogi. Pagalbą turėsim. Smygulą reikia apsimauti. Toliau turime... Nereikėtų. Reikia kardas. O, kardas apsiginti. Labai gerai. Toliau turime daugiau maisto, daugiau aukso. Koinė. Tavrdu, ant galvos koinė. Rimtai. Okei, Minecraftas, ko tik nepadarysi. O, čia bus neperskaičiau taisykį, tuos pagalbos, ten daug. Kiek ten daug prirašyta? Kai turime maisto. Tik maistą gali nusipirkti, kai skambegas, karoči. Gerai, stumė.
Nu jo, karoči, very nice. Einame toliau, žiūrim, ką turim. Prie mano kompo skraido širšė, what the fuck? What the fuck? Rimtai? Skrisk, nahui. Prilipo čia per video. What the fuck, skrisk, lau. Kas tau yra? Kas yra širšė, ką? Kas yra? Ko nori? Ko? Kas tau čia? Party for everybody dance? Jis, tu nahu, širšė, kas tau yra? Gerai, hebra, grįžom. Mes grįžom. Ir lampas žiūri į mane labai gistai. Gerai, einam toliau. Kas čia bus? What the fuck, čia kiek įdau? Ateik čia, maža pimpė tu! Aš tavegi sudrapalinsiu. Ai, kietas, kai gali atsišaudyti, ne? Turi sušiktą lanką. Ateik čia, velnytus. Eik tu, na, čia pusė širdutės! Gal tas Golden Apple'as padės? O, šiek tiek padeda, gerai. Nu ką, reikia dar tą šitą sergėtoją užmušti, kuris... Eik tu, na, čia Lazauskinė! Iš kur pastovi tiek energijos? Eik tu, na, čia... Ne... Blin! Turiu šiaip kartą, kam aš jį įsitraukiu, nežinau kodėl. Bet aš žinau, kad jam dabar yra šakutis. Tuo aš jį padarysiu per subinę. A, tu gali manęs nebelės savo sviestinuotom koiniam. Jo, papa. Gerai, turime dar aukso. O, turime visokių dalykėlių, čia very nice. Kas čia parašyta ant batų? Vytautas. Okei, keistas stapkių pavadinimas. Ar geras pavadinimas? Ką žinau. Toks visai nieko, toks žinai. Gerai, mes gavome Iron Pickaxe. Nežinau, kam mums reikalingas. Bet tai bus matyt. Gerai, atrodo, viską pasiėmiau. Ir... Oh, tikriausiai čia reikalingas nudaužti šitą anglį, ar čia anglis? Anglis tikriausiai. Gerai, einam toliau. Dun. Kas yra? Ko žiūri Justin Bieberį? Eik, tu nu, čia... Iš kur tiek pas jų energijos, aš nesuprantu. What the fuck? Iš kur tiek energijos? Biški ant steroidų, ane? Nu, tikriausiai, kad jis ant steroidų, nes kažkaip labai čia taip šakarmakar pradėjo lakstyti. Eik tu načiart ir kirtiklį sulaužiau, nežinau, nenorėjau, kodėl? Ką dabar daryti? Daugiau nieko nėra šitose čestose. Okei. Einam žudyti toliau? Tikriausiai. Čia yra kas nors dar tose čestose, nes man atrodo, kad čia nieko nebėra. Okei, nieko nebėra, ne? Ką toliau daryti? Reikia nužudyti šitą sergėtoją kažkokį tai gaidį. Nu, come on, vies, kapa. Gerai, šaunuolis, kas čia per kapavietę kažkokią tai. Ir dar ten vienas čiuokas yra, o dieve, karač. Kodėl čia tiek daug? Ir kodėl aš turiu tiek daug gold tų nuggetų? Tie beverčiai, kas čia jim yra? O, čia kažkas. Užuomina kapų laužiklis. Tai rimtai, mes dabar turėsim laužtis po kapus užuomina. Šeši raid. Šešios raidės? Okei. Rip, ne, malka, ne. Staska, ne, šešios. Mūs neapsivymų. Gerai, žibutė, ne. Plauk, žibutė. Žibutė kaip ir šešios raidės, ne? Fuck that. Pimpis. Fancy, doro raktas. Nereikėjo toliai čia. Gerai, turim šestą. Paieškokim, gal dar netyčia rasim kokį čia. Čia stuka. Sakė, reikia labai atidžiai žaisti. Fensi dar vienas. Kaip aš jau nepamačiau. Gerai, turime daug ingotų. Gal bus gale koks nors bosas, kurį reikės nužudyti ir aš vėl nieko neturėsiu. Eik tu šikt, Lazauskinė. A tu gali atšok. Ko čia prisikabinai? Draugų susirask. Prisikabinu čia valkai. Gerai, einam lūkščiai. Oh my god. Vytautai, kur aš vėl atsidūriau? Na, suprantė, kai tu atidarėjai tas duris, paleidu akmenį tavo galvą ir kaip čia pasakius. Dabar tu komuje. Ir čia tik tavo vaizduoti. Nu, dabar tai pizdėts. Nu, bet tikrai. Gerai. Neblogai čia padaryta. Einame mes tada parkūrį. Kodėlgi ne? Parkūr very nice. Nu, primenam šiek tiek Mariją. Eik, tu načiart! Ne! Man išdūrė. O čia guona berėte, nu.
O gal galiu tiesiog taip? Eik, Nadžiort, parkūras. Net su šikto pirmo parkūro nesugebu perėti. Very nice. Ok, mes tada turime... Ta prasme, čia žinai, kai būna, kai senas pirda šoka ir subinė tiesiog pakrypūrė, bet ne pat savi. Jau. Nu Nadžiort, du latefadu! Nu pizdėt, aš nesuprantu. Gerai, perėjau, valio. Valio. O, ten kažkas pukė atrodo. Gerai, reikia toliau. Nu. Ne, prašau, opa. Gerai. Viskas kontroliuojama. Opcija. Čia žmogus tikrai stengiasi padaryti nesunkiai, bet gavosi kaip gavosi. Eik tu, Nadžiort, ne. Nepaspaudžiu su šikto mygtuko. Pizdėt, nahui, kurva, mač. Very nice, McDonald. Dabar vėl nukrisiu. Stopudoj, nukrisiu, karečiu. Praeitą kartą ant tiek apsidžiaugiau, kai net nukritau. Opa, very good. O, dabar tai čia labirintėlį, čia nesuprasi, nuo kur čia eit, nuo kur čia neit. Čia gal. Eik ten, Nadžiort, aišku, kad ne čia. Nu, dai, lauai, kris bus vapščia gražiausiai. Čia gal kur nors. Čia, kažkur tai. Jo, papa, kur čia, aiti, aš nesuprasti. Kažkur čia. Nu ir. Opa. Tipo, tiek reik peršokt man. Ne, blėt, nahui, kurva. Jeigu dabar neperšoksiu šito džempo, tai apsišykit galvas. Opa, very nice. Kas čia? Checkpoint, pagaliau dar vienas checkpointas, galėtų jau biškį dažniau būti. Ko tu žiūri kreivas? Eik į lavą. Kreiva burni tu. Pizdėt, tiesiog aš be žodžių. A, tu gali kristą lavą sušiukti? Aš neturiu ginklą apsigintą, supranti, aš esu beginklis, tu kapuji beginklį žmogų. Kaip tau negėda, kaip tau sarmatos nėra, aš nesuprantu, tu gal išplungęs kokios nors. Pašau tu von. Kiek jis turi gyvybių, rimtai? Aš tik neturiu. Gerai, aš tik apsišiu gal. Gerai, ką tas turi? O, turi, ką turi, nieko neturi, gerai, bet aš nusipirksiu kartą. Šiaip, nes tiesiog, galiu. Ta reikia nusipirkti, žinot ką, reikia gal tą nusipirkti. Gal Neplas dar pravers. Ir šiek tiek pasilikime, gal dar reikės, nes man atrodo bus dar gale kažkokių tai fancy dalykų. Dar batus šiaip galėčiau nusipirkti. Jo. Batai visai nieko. Tu neval... nepizdink mano čia dabar goldą. Gerai, einam atgal. Jeigu dabar neužšoksiu. Eik tu, Nadžiort. Jeigu mirsiu. Tai pašau jūs pest. Kiek aš čia galiu teikti? Rimtai suteiksiu? Eik tu, Nadžiort. Nu čia tai buvo jų. Gerai, o ne, durims reikia rakto. Holy shit, kaip nenustebinai, kad reikia rakto. Pizdės, aš bybidėjau, aš tiesiog net to žodžio prasme bybidėjau ant šito parkūro. Nes aš nežinau, mūni nirva nelaika. Aš suprant... Kur aš nežinau, kviskit su baltais halatais, ką nors, nes aš čia rimtai tuoj baigiu galvą pamesti. Su to supistu parkūru. Kaip jūs galite iš visą žaisti tuos parkūr mepus? What the fuck? Kai ta prasme, koks idiotas šokinėtų pusę gyvenimą savo, karočiu, Minecraft'e? Da. Kaip čia įmanoma, kaip čia peršau? O, ok, peršau. Biškai paverkiau gerai. Tai čia, ok, einam čia. Dar vienas aborigens, jo papa. Atik čia. Lysk į tą lavą. Tu manęs nelies su savo sakų suvestinuotais batasą, tu negirdi mane. Kiek tu galima kartuoti? Kresk į tą sušką lavą. O, gerai, nudvėsiu, ačiū Dievui. Turime dar šiek tiek goldo. Ir kilame virš.
Nu ką rasim, gal ką nors rasim. Čia rakto niekur nėra. Spausk. Ką spausk? Okay. Gerai, turim raktą, turim obalių, turim aukso, turim duonos. Ir turim spausk. Ai, čia viską labai greit reikia padaryti. Apa. Kas čia? Wow, okay. Nu ką, einame, dedame raktą, einame, viskas okay. Nu ką, tau pavyko atsikelti, tik pažiūrėsim ar ilgam. Ko tau iš manęs reikia, jopšikė, mat. Ko, nieko man tiesiog įdomu, tai ką dabar darau. Kiro brančia tu. Nemušku, ką aš padariau. Friders. Pašal tu, eik, tu skeletoną galvą. Turbūt. Neturiu, net kirvę apsiginti. Eik tu, načiu, ar trimtai. O man tai nedavė jokią ginglą. Šį galvą. Eik tu, načiu. Nu, pizdėts. Nu, dabar tai tu pareik. Ko tu čia kartuojas tą patį? Aš net negaliu prie tavęs prieit, rimtai. Nu, načiur. Kaip visą laiką OP as fuck. OP as fuck. Dvie skalė. Du, rimtai du. Kas per figne? Aš tai dviejų tai nepaimsiu. Eik tu, načiur, kaip čia bugas. Vienas kitą kapoja lopai. Eik. Gesu žia. Vienas kitą nužudė. Mikos nužudžiau dabar vieną, ką dabar daryt. Atsiras ir trečias rimtai. Nes dabar, eik tu, na, čia kokia pieva. Koks bugas, koks galėčias. Kai nužudys. Ir nužudžiau. Fuck that shit. Okay, einam toliau. Ir žiūrim, kad turim kažką. Dėkui, kad vėl sužaidai mano žemėlapį. Yay. Tikiuosi patiko ir nebuvo labai jau nuobodus. Jo, nebuvo, žiūrėk, čia šaudo mane kažkoks šiurka dirvena. Viskas buvo juoko forma su tais dialogais, čia mažiesiems, kad suprastų, kad ant bairio buvo. Okay. Ką tu čia atsišaudai, apšikmai? Link... Pisa, neteleičiu paskaityti. Linkiu sėkmės YouTube'e ir kad toliau keltum savo gerus video. Tai dėkui tau, kad sukūri šitą žemėlapį ir galėtum jau baigti šiaip šaudyti mane, nes šiek tiek jau mirštu ir man jį labai patinka. Bet jo, pasislėpsiu už birkos. Rimtai, ant tiek annoying. Nu ką, ačiū, nice. Ir jo, tikiuosi jums patiko Hebra, nes man visai buvo smagu, kol nebuvo labai sunku, bet kai buvo labai sunku, tada buvo dar smagiau jums, man tai ne. Ir laikas man padėtų šitą visą išgyventi, tai dėkui jums, susimatysim kitą video. Iki, o dabar eisiu dar kartą užmušti Friderį, nes jis yra sad bag. Tik čia, vėl!